Vieną dieną pasaulis sulūžo. Dar sugriuvo ir dar truputį sudužo. Ar kas nors kada nors jį sutaisys? Ir viską į vietas sustatys. Jis nukrito ne ant uodegos galo, tuo labiau ne ant kažkino stalo, o į tavo rankas, ar matai? Ką darysi, čiučiuosi, nešiuosi? Ką darysi, kaip jį paguosi? Juk pasaulis ne žaislas, juk pasaulis gyvybė. Gal truputį ir keista, kad jį reikia taisyti. Milijonai detalių suprasti sunku, jas sudėti į vieną daug reikia jėgų. Stebuklingos lazdelės tu dar neradai. Pasaulį pataisyt rimti reikalai. Jis nukrito ne ant uodegos galo, tuo labiau ne ant kažkino stalo, o į tavo rankas, ar matai? Ką darysi, čiučiuosi, nešiuosi? Ką darysi, kaip jį paguosi? Juk pasaulis ne žaislas, juk pasaulis gyvybė. Gal truputį ir keista, kad jį reikia taisyti. Ką darysi, čiučiuosi, nešiuosi? Ką darysi, kaip jį paguosi? Juk pasaulis ne žaislas, juk pasaulis gyvybė. Gal truputį ir keista, bet tu gali jį pataisyti. Yeah.